Skaitinys iš Jonos knygos. Viešpatie žodis pasigirdo Jonai antrąjį kartą. Kelkis ir vyk į Ninevę, į didįjį miestą, ir skelbk jam bausmę, kurią aš tau pasakysiu. Jona pasikėlė ir klausydamas viešpatie žodžio, nuvyko Ninevin. Ninevė Dievo akimis tai buvo didelis miestas, 3 dienų apėjimo. Jona pradėjo apeiti tą miestą 1 dienos kelionę ir šaukė. Dar 40 dienų ir Ninevė bus sunaikinta. Ninevės gyventojai įtikėjo Dievu, paskelbė pasninką ir apsivilko atgailos drabužiais, didis ir mažas. Pasiekus šiai žiniai Ninevės karalių, tasai pasikėlė nuo sosto, nusimetė karaliaus apsiaustą, apsivilko atgailos drabužiu ir sėdo į pelenus. Jis liepė apšaukti Ninevėje tokį karaliaus ir jojo didikų potvarkį. Ten nieko nevalgo žmonės, ten nieko neėda galvijai, stambieji ir smulkieji, te jie nesigano ir negeria vandens. Tegul jie apsivilka atgailos drabužiais, žmonės ir galvijai. Tegul jie smarkiai šaukėsi viešpaties, kiekvienas tegul nusigręžia nuo piktojo kelio ir nuo neteisybės, kuria ranka susitepęs. Kas žino, gal Dievas ir pervers, gal pasigailės, galbūt atsileis jam degantis pyktis ir mes nepražūsime. Ir Dievas pamatė jų darbus, kad jie nusisuko nuo piktojo kelio. Todėl pagailėjo Dievas to blogio, kurio jiems buvo grasinęs, ir jo nepadarė. Tai Dievo žodis. Graudžios nuolankios širdies tu, Dieve, neatstumsi. Pasigailėk manęs, Dieve, tu didžiai gailestingas, gerumas tavo beribis, naikinki mano kaltybę, grynai nuplauk mano dėmę, numazgok mano kaltę. Graudžios nuolankios širdies tu, Dieve, neatstumsi. Sutverk širdį man tyrą, o Dieve, manį nepalaužiamą dvasę atnaujink. Vai neatstumki manęs nuo savojo veido, prarastau šventąją dvasę, neleiski. Graudžios nuolankios širdies tu, Dieve, neatstumsi. Juk džiaugsma tau daro ne aukos, jei deginčiau auką, tu nepriimtum. Mano į Dievę auka, tai širdis sugrūdus. Graudžios nuolankios širdies tu, neatstumsi. Graudžios nuolankios širdies tu, Dieve, neatstumsi. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Iš viso širdies į mane atsiverskite, sako viešpats, nes aš maloningas ir gailestingas. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Evangelija pagal Luką. Žmonėms gausiai susirinkus, Jėzus pradėjo kalbėti. Ši karta yra bloga karta. Ir reikalauja ženklo, tačiau jai nebus duota jokio kito ženklo, kaip tik Jono ženklas. Kaip Jona buvo ženklas Nineviečiams, taip žmogaus sūnus bus šiai kartai. Pietų šalies karalienė teismo dieną prisikels kartu su šios kartos žmonėmis ir juos pasmerks. Nes jie atkeliavo nuo žemės pakraščių pasiklausyti Saliamono išminties. O štai čia daugiau negu Saliamonas. Ninevės gyventojai stos teisme drauge su šia karta ir ją pasmerks, nes jie atsiverti išgirdę Jonos pamokslus, o štai čia daugiau negu Jona. Šios dienos evangelija kalba apie pranašo Jonos ženklą. Ir apie tai kalba 2 evangelijos. Evangelija pagal Luką, kurią ką tik tai mes girdėjome, ir Evangelija pagal Matą. Išties pasakojimai yra labai panašūs, tačiau teologinis diskursas kiekvieno evangelisto yra skirtingas. Evangelistas Matas kalba būtent apie Joną, kuri buvo 3 dienas žuvies pilve. Ir tai yra simbolis Jėzaus Kristaus
kančios, mirties ir prisikėlimo. Taigi Matas akcentuoja savo klausytojams apie Jėzų Kristų, kuris nugalėjo mirtį ir kuris prisikėlė iš numirusių. Jisai yra mirties nugalėtojas. Jisai yra prisikėlimo gerosios naujienos kelbėjas. Tuo tarpu Lukas kalba apie ankstesnį teologinį diskursą, arba galima sakyti netgi apie Evangelijos pradžios programą, apie atsivertimą. Pirmoji eilutė kalba, jog prie Jėzaus rinkosi didelė minia. Ir Jėzus kalba miniai, tai kuri iš tikrųjų, na, per daug nesistengia įgyvendinti Jėzaus žodžio, kuris yra skelbiamas. Jėzus sako, ši karta yra pikta karta. Ar tai pikta karta, ar tai bloga karta, galėtume pasakyti. Ir reikalauja ženklo, bet jai nebus duota jokio ženklo kito, kaip tik Jono ženklas. Taigi, Izraelio tauta reikalavo iš Jėzaus, kad jisai, na, tiesiai šviesiai aiškiai jiems pasakytų, kas jisai yra toksai. Ar jisai tikrai yra tas mesijas, kurio laukia Izraelio tauta jau tūkstantį metų. Ir reikalavo duoti ženklo, kad tikrai jie būtų įsitikinę, kad Jėzus yra tas išganytojas, atpirkėjas, išlaisvintojas. Ir Jėzus sako, jūs, kadangi esate pikta karta, ar tai bloga karta, taigi jūs negausite jokio kito ženklo, tik tai Jonos ženklas. Jono ženklas pagal Luko evangeliją tai yra būtent atsivertimo ženklas. Kaip Jona buvo ženklas Nineviečiams, taip žmogaus nus bus šiai kartai. Prisimename visi Jonos istoriją, kad Jona ėjo per Ninivę ir visą miestų skelbė, kad jie atgailotų, kad jie užsidėtų ašutinius maišus, kad jie pasibarstytų pelenais galvas ir kad jie atgailotų už savo nuodėmes. Ir tai yra iš tikrųjų tikinčiojo žmogaus kelio pradžia. Išpažinti savo nuodėmes, pastebėti savo nuodėmes, na ir aišku paskui už jas gailėtis. Ir tai yra, brangiai, mūsų gavėnios laikotarpio pirmieji žingsniai. Mes įžengėme ką tik į gavėnios laikotarpį ir mes dabar išgyvename tą gavėnios laikotarpį 40 dienų. Reikia atkreipti dar dėmesį, kad šitoje evangelijoje dažnai kartojasi tie žodiniai raktai. Tai yra būtent karta ir ženklas. Mato evangelija kalba keliose vietose apie Jono ženklą. Alternatyviai mes turime Mato evangelijoje 12 skyrius 39 eilutė. Atsakydamas Jėzus tarė jiems, karta bloga ir svetimaujantį ženklų ieško ir ženklas nebus duotas, jei ne ženklas pranašo Jonos. Ir 16 skyriume taip pat kalba, kad tai yra bloga karta ir svetimaujantį ir ieško ženklo. Ir ženklas nebus duotas, jei ne ženklas Jonos. Taip pat Morkus kalba ir giliai atsidusęs dvasia, jo sako, kodėl karta šitą ieško ženklo. Amen, sakau jums, jei bus duotas kartai šitai ženklas ir palikęs juos dar kartai lipęs į laivą sugrįžo į kitą krantą. Taigi mes matome, kad vis dėlto Mato evangelijoje įvardinama, kodėl ši karta negaus jokio ženklo, nes jinai yra svetimaujanti karta. Tai kitais žodžiais, na, garbinanti kitus dievus, užsimanti stabmeldystę. Ir dėl to jai nebus duotas joks ženklas. Taigi, brangus tikintieji,
gavėnios laikotarpio evangelijų ciklas labai mums stipriai kalba apie tai, kad mes išliktume ištikimi viešpačių Dievui visame kame, kad išliktume ir taptume jo gerosios evangelijos kelbėjais. Ir vienas iš tų mūsų kelionių, vienas iš tų kelionių etapų yra būtent, na, tas atsivertimo momentas. Tai nėra nieko blogo. Tai yra kaip tik geras dalykas, kada žmogus pastebi savo silpnumą, pastebi savo nuodėmę ir jisai nori pasitaisyti. Ir štai šiandieną pranašas Jona yra mums pavyzdys, kurį pateikia pats viešpats Jėzus ir sako, kad netgi pagonių miestas, kuris buvo nusidėjęs arba kuris buvo pasidavęs stabmeldystei, jisai patyrė Dievo gailestingumą. Bet patyrė dėl to, kad jisai, tas miestas, tie gyventojai, priėmė atgailą, gailėjosi ir sugrįžo prie viešpaties Dievo. Homilija sakė kunigas Linas Šipavičius.